Labas vakaras, bet safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, neįlinė diena yra ši ir galima jūs visus, manau, pasveikinti su Lietuvos krepšinio lygos 30-mečiu, kadangi išrikiuotės dėl traumos nėra dar pačios aukščiausios sportinės formos jūs, o čia Freemanas, puikiai, užsibaigti iš politiškai jis, Davisas. Nesugauna kamulio Matulis ir dabar jau Kėdainių klubas bėga į greitą toką, turi last duelą. Ir taip, Linčas prieš save turi Bradley Davisoną, sutraukta gynyba, iš išorės, iš vidaus į išorę ir ten jau tikslus tolimas metimas, gerai. Serija pralaimėta Neptūnui, Wolves ir Pieno žvaigždėms. Duala ir sustabdytas be pražangų jis. Vienas Sidrevičių, šis laisvas iš trijų taškų zonos netaikliai. Davisas ima kamuolį, perdavimas Ernestui Sidrevičiui ir pasikūrė. Lambrechtas už varžovą. Perdavimas atgal į perimetrą, 4 sekundės. Kukas, 3 taškai. Labai reikėjo šio. Ir suklupo Davisas ir vėl Nevėžis. Bėga ir užbaigia Kukas ataką dėjimu, vėl dvi ženklis. Pataikymas iš dviejų duškų zonos, Kukas, atakuojamas Linčas į baudos aikštelę. Na, čia jau šiek tiek užtrygęs, buvo Kukas, Linčas padeda savo į komandą. Vicevičius, du prieš du su Skučiu, ši short role. Elementaru, gražu, rizika nuo Sederevičiaus nepasiteisinas. Martynas gynyboje. Lambrechtas. Klausauti, čia susikūrė dabar metimui į poziciją. Polimą reikia pereiti uteniškiams. Linčas, Matulis, Gecevičius. Na, Gecevičius jau ne Romančenko ir jo taip palikti nevi. Iki galo, Žagaras ir įsibėgėjo. Latvis, Dainių komandai. Trys, Valinskas. Be laiko atlikti metimą Marius Valinskas. Ir vėl atakos suvertė, auga. Perdavimas Linčiui arčiau krepšio, dvigubina gynybą prieš jį, netgi trigubina, tačiau viskas gali virstis. Trips laukio rungtynių pabaigoje, 14 taškų, Linčio sąskaita. Lambrechtas, 3 prieš 2, Freemanas. Eidį perėnį varžovą iš ties pusė uteniškiai. Davisas iš 3 taškų zonos. 3 taškai, minus 1, žiūrint iš utenos komandos perspektyvą. Jis dabar su kamuoliu jau polime. Paliukėnas, Matulis, gali būti rezultatas lygus, negali, o yra. 90. Davisas, Redži Linčas išskeidęs prieš jį. Skučas norėjo kamuolį arčiau krepšio, tačiau Davisas pelno 100. Jo žaidimas veidų į krepšį. Davisonas iš toli, 3 taškai, Bradley. Davisonas ir dabar. Žagaras, Lambrechtas. Žagaras, Lavrinovičius nesugauna kamuolio ir nors kamuolys krepšyje, tačiau tai jau palaiko. Turėsime dar 5 minutės krepšinio ir čia. Davisonas pataikė, na, beprotiškos svarbos tritaškį. Čia Paliukėnas, perimtas kamuolys ir du Martino Paliukėno taškai. Energijos Paliukėnas. Žagaras nesiryšta metimui. Valinskas šiandien labai karštas ir neatvėsta. Marius ir toliau. Palieka už nugaros dualą Matulis. Dabar jau nepataiko Matulis. Gecevičius iš pokrepšio netaikliai. Skučas ima kamuolį. Skučas iš pokrepšio. Vienas taškas tarp komandų. Viniškai savo šansą bent jau lyginti rezultatui turėtų turėti. Žagaras. Du taškai ir pražanga. Wow. Matulis iš 3 taškų zonos, 3 taškai, Gintautas Matulis situoja ranką jamą Grajauską. Bet turi galimybę išplėšti pergalę, duala buvo prametęs visus 3 taškus, iki šiol prameta ir dabar antras pratesimas. Antras pratesimas su kamuoliu. Sekundė, Valinskas. Nepataiko šį kartą, bet Danielius Lavrinovičius ima kamuolį, o jį galiausiai krepšį pasiūlė komandą. Tai yra pranašumas, kurio vienos atakos metu nepanaikinsi. Brendonas Braunas ilgai sėdėjo ir pataiko iš karto tritaškį. Brendonas Braunas. Lavrinovičius. Lambrechtas. Ir Timas Lambrechtas labai stipriai artina savo komandą. Sėkminga ataka gali ir galutinai. Galiausiai išspręsti šių rungtynių likimą. Timas Lambrechtas 29-asis 8 Nevėžio naudai ir dabar jau stebuklo reikia Utenos komandai. Stebuklą nori kurti Davisas. Utenos komandai reikia taškų. Skučas
Nepataiko iš geros padėties ir na tai jau gali būti viskas. Duala, opapa! Vyšnaitė! Ant torto 46 taškus. 143, tai yra antras rezultatas, jis yra pakartojamas, tiek buvo pelnę Šiauliai, o čia viskas, finalinės yra.